Taip gavosi, prisimindamas sprendimą rinktis krepšinį, studijuojant buvusiame Kūno kultūros institute, prisimena Vladas Garastas. Gimtieji Biržai buvo krepšinio miestas, jam puikiai sekėsi lengvoji atletika ir plaukimas. Sako, vanduo buvo jo stichija. Užrašiau ant lapelio, krepšinis, plaukimas ant kito ir lengvoji. Ir daviau traukti. Ištraukė krepšinį. Netrukus trečiakursiui patikėta treniruoti Kauno jaunių krepšinio rinktinę. Į tą Kūno kultūros instituto salę atgabeno 20 jaunuolių. Aš turėjau iš jų įsirinkti 10 ir su jais važiuoti žaisti. Nei aš treniruojuos, nieko. Tai turbūt aš nuvažiavau visai kitą komandą, ne tą, ko reikėjo. Nes man sako, oi šitas labai geras, kitas prieina, oi šitas geras, žinai. Vėliau trenerio darbas Biržuose, o nuo 1979-ųjų dešimtmetis Kauno Žalgiryje. Jis buvo mūsų tėtis, mes atvirai ir vadintavom tėčiu, ir klausėm jo. Ir dabar vadinam tėvu, jeigu ten susitinkam ar tarpusai pasikalbam. Tuomet Žalgiris šventė pergalės Sovietų Sąjungos čempionate ir tarptautiniuose turnyruose. Pergalė! Citius Fortius ir greitesnis ir stipresnis tąsyk buvo mūsų Žalgiris. 2 metus Vladas Garastas treniravo Sovietų Sąjungos rinktinę, o Lietuvai iškovojus nepriklausomybę tapo pirmuoju rinktinės strategu. Norim kovoti dėl medalių. Daugiau nieko nepasakysiu. 92-aisiais olimpinėse žaidynėse Barcelonoje, o po 4 metų Atlantoje jo treniruojama Lietuvos krepšinio rinktinė laimėjo bronzos medalius. Viskas nuėjo, pasakyčiau, į užmarštį. Baigęs trenerio darbą, Vladas Garastas 8 metus vadovavo krepšinio federacijai ir šiandien didžiuojasi, kad 2011 metais Lietuvoje pavyko surengti Europos vyrų krepšinio čempionatą. Tačiau šįmet, šimtmetį švenčiančią Lietuvos krepšinio, klubų ir rinktinių rezultatai Vlado Garasto nedžiugina. Sako, įkritus į duobę, netaip lengva iš jos išlipti. Kuo daugiau yra legionierių mūsų klubinėse komandose, tuo mūsų rinktinė bus silpnesnė. Kodėl? Kadangi mūsų žaidėjas negauna to laiko arba sėdi jaunas ant suolo, o tas atvykęs žaidžia, neįgyja tarptautinių varžybų patirties. Jis neprogresuoja. Vladas Garastas sako, sporte negali atsipalaiduoti ir užsiliuliuoti pasiektų pergalių džiaugsmu, o kiekvienas laikotarpis turi savo karalių. Viskas praeina, sako treneris. Dabar karalius. Sunku pasakyti.